Nedidelis, bet kibimas. Ką? Nedidelis, bet kibimas tai buvo geras. Aiškiai. Nors ne... Nežinau, bet... Kibimas būna realiai. Labai. Geras kibimas gali būti, manau. Telefonu turi pasiėmę. Tai aš matau. Su telefonu? Jau egzemplėtas.
gaudimas. Lengvai. O tai kiek pernai pagaudot per žvejybą daug? Su vilku. Yra? Turi vilku. Ką? Žuvis? Kad jūs jūs parvėlis. Vyrai, ar čia žodžiu? Turbė kažkas? Bet kur gal? Ką? Žuvis? Nu kažkas yra? Gal medinės. Kažkas randas? Tai kad tu nežinai žuvėmi, pumpuoji pusę vandas. Tam nedidelės. Tikrai? Nu, oi, pavadžiu, kas tai. Oi, visas pašakas, sakirgi. Oi, oi. Thank you.